Ar savivaldybės vadovai žino apie Kopūstėlių miške išpiltą nemažą kiekį šiukšlių? Ne, nieko apie tai negirdėjau. Kokios įmonės šiuo metu veža šiukšles iš miesto? Iš rajono? Pagal sutartį tai veža naujas operatorius Ekonovus. Ir kaip apmokamos šiukšlių išvežimas patalpos? Tiksliai negaliu pasakyti, nes ten su ta akcijos daromo organizatoriais yra truputį palengvinamas, sakysim, tas mokestis, bet šiaip mūsų įprastos atliekos yra kaip nustatyta sutartyje kaina. Sąskaitos dar savivaldybė negavo, kiek apmokėti, vat, pavyzdžiui, už praėjusį mėnesį, nes matytųsi kiekis. Savaime aišku, kad dar nėra sąskaitos. Akivaizdu, kad nėra. Ar aplinkosaugininkams žinoma apie Kopūstėlių miške veršiamas dideliais kiekiais šiukšles buitines? Taip yra žinoma, pirmiausia gautas pranešimas iš valstybės įmonės Ukmergės miškų urėdija apie tai, kad ten galimai neteisėtai atvežta šiukšlių. Mes tą faktą patikrinome. Iš tikrųjų, Ukmergės rajono Pašilės girininkijos 66 kvartalo antram sklype buvusios karinės bazės teritorijos vienoje iš aikštelių rasta suvežta nemažas kiekis įvairių atliekų ir ta informacija buvo tikslinama. Dabar šių metų balandžio 29 dieną tikrinant tą teritoriją yra sutiktas sunkvežimis specialus, kuriuo UAB Ekonovus veža atliekas galimai neteisėtai į minėtą vietą. Vairuotojas nurodė, kad veža teisėtai ir su jo viršininkų nurodymu. Buvo pakviestas atsakingas asmuo, jis prižadėjo rytdienai 1 valandai pateikti visus leidimus ir dokumentus, kad jis turi teisę toj teritorijoje vežti, kaupti ir rūšiuoti atliekas. Sulaukę matysim, kokius dokumentus jis pateiks ir šiaip ta vieta nėra tinkama. Patikrinus atliekas tvarkančių įmonių registre, ta įmonė toje vietoje atliekų tvarkyti negali. Tai čia jie kaip ir rūšiavimų jas atsivežė tikriausiai, ir kaip, nes kur privaloma vežti šiukšlės iš Ukmergės rajono surinktas, iš Ukmergės rajono gyventojų? Į vienintelį veikiantį apskrities sąvartyną. Dėl šito galimai neteisėto atliekų vežimo bus išsiaiškinus taikomos visos administracinio poveikio priemonės. Jeigu reiks, taikysim baudas, skaičiuosim žalą, duosim nurodymą atliekas iš ten vienaip ar kitaip išgabenti ten, kur jom priklauso būti. Savivaldybė apie tai informuota? Savivaldybė informuota ir būtų gerai, kad savivaldybė iš tikrųjų, jeigu paaiškės, kad įmonė neteisė, tai čia suvežė šitas atliekas, tai peržiūrėtų sutartį ir su tokiu operatoriumi ir iš viso, ar jis gali mūsų rajone taip elgtis.
ateityje, ar galės dirbti su tokiais darbo metodais.